Frazeologizmai tekste. Mūsų tikslas – prisiminti frazeologizmo apibrėžimą, pastebėti juos tekste ir mokėti paaiškinti. Taigi, frazeologizmai. Prisiminkite, kad tai bent dviejų žodžių junginys. Jam būdinga perkeltinė reikšmė. Taip pat prisiminkite, kad tai yra pastovios reikšmės junginys ir būdingas vaizdingumas. Frazeologizmai pagyvina tekstą. Jeigu aprašydami kieno nors būdo savybę ar elgesį pavartosime frazeologizmą, tai tą savybę ne tik perteiksime vaizdžiai, bet ir pabrėšime. Prisiminkime ir pakartokime. Frazeologizmas – tai pastovios reikšmės vaizdingas žodžių junginys, turintis visiems suprantamą perkeltinę reikšmę.